Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas. Daugumo vokalinis ansamblis Vėrinys. Sako, kad gyvenime, o ypač kultūrinėme gyvenime, mus lydi du laiko traukiniai. Vienas išvažiuoja, o kitas atvažiuoja. Vienas įsiveža, o kitas atveža. Taip 2015 metais į tą atvažiuojantį traukinį sėdo žavios, nuostabios, mielos, nepakartojamos ir visokios kitokios merginos. Moterys. Visos jos kažko ypatingos, bet kartu ir skirtingos. Su savo skirtumais, su savo gebėjimais, su savo talentais. Ir svarbiausia, kad jos dainingos ir nori ir myli dainą. O daina žmogui, kaip medžiui vanduo, neleidžiantis išdžiūti. Taigi aš labai norėčiau joms palinkėti, kad tas traukinys, dainos traukinys, niekada nesustotų. Mes renkamės, kadangi, kaip matote, mūsų yra ganėtinai jaunas kolektyvas, todėl iš tikrųjų norisi, kad ta daina būtų ne tik skambėtų visiems jaunatviškai, kad mūsų širdis visų džiaugtųsi ir būtų tikrai linksma. Tai nėra didelio skirtumo, kaip mes patik turim žiūrovui. Manau, kad kiekvienas žiūrovas renkasi savo atlikėją. Manau, kad tai reikia daryti tikrai iš visos širdies. Jūrėjai smilti gena, parvokinta galena, glomonėja ir dieva.
Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.